Dominikai, taip. Ką mes šiandien valgysim? Jautieną turbūt spėjau, žiūrint. jeigu tu dabar darai tą bairį, kuris viena mėsa suformuota į kitą, arba čia prapjausim ir bus pyragas vidai, aš mesiu į sieną šitą daiktą, nes kur tu sėdi ir skardinę, žinai, ir skardinę prapjauna ir ten sluksniuotas tortas. Nu kam, kas yra tortas ar daiktas? Taip. Nori mane apgauti, oi, aš labai noriu atsigerti ir tu ateini su tortu. Ne, šiandien darysim vištą. Šiandien kepsim vištą, pačiu lengviausiu įmanomu būdu. Nėra šansos failint. Visi gali padaryti ir dar paskui parodysim, kaip iš vištos išvirti geriausią sultinį jūsų gyvenime. Taip. O jeigu sultinę virti nenorėsit, tai rekomenduosime savo naujus draugus iš sukčius.lt, kurie gamina puikų kraftinį sultinį. Taip. Jeigu aš galvoju iš karto apie lengviausią būdą, kaip gaminti vištą, tai tu kepsi, kaip tu kepi, žinai, taip. Ten paprastai, bet kažkaip normaliai. Aš tai įdėčiau mikrobangę, kur prasisuka lėkštė tiesiog. Tai laikosi vištą, bet toks... už sienų, kur laikosi vištą. Pirmas dalykas, kurį mes visi turim padaryti, tai yra pasidėti rankšluostėlį nuo orkaitės. Taip. Ir ją užkaist. Mums reikės iš viršaus ir apačios maksimalios temperatūros. Naudosim vištą, naudosim daržovės, kišim daržovės į vištą, prieš tai jas pakepinsim keptuviai. Taip. Pasidarysim jogurtinį padažą prie vištos, garnyrui naudosim daržovės, kurios keps vištos viduje. Ir paskui pasidarysim puikų sultinį išlikusio vištos karkasų. Gerai, kas čia yra, mes jau pažįstam daugelį šitų ingredientų, taip. Klasika mūsų ghee sviestas. Taip, natūralus jogurtas. Taip. Čia yra pankolio lapeliai, jeigu galima jas vadinti. Labai skaniai kvepia, labai dekoratyvus. Kai naudojat pankolį, neišmeskit jų, viską galima panaudoti. Taip pat ir saliero lapeliai yra labai gerai panaudojami. Tai į vištos vidų kišim svogūną, pankolį, morką, salierą, česnaką, pipirus. O sultinį darysim iš visko, ką čia matot, nes sultinys skanus, tuo ir yra geras dalykas, kad iš visko, iš ko norit, jį galima ir virti. Taip. Taip, tai Dominikai, galbūt mes ir pradedam pjausti daržovės. Daržovės mes apkepsim dėl to, kad jeigu jūs jas sudėsite visiškai žalias į vištos vidų, jos bus ne iki galo iškepus. Dominikai, labai svarbus klausimas. Žmonės šitai jau žino, bet kam mes esam dėkingi už visas šitas gėrybės ir už šitą organic? Mes esam labai dėkingi prekybos miesteliui Urmas, su kuriais mes taip dirbam ir taip sąžininkai šnekam, nes mums žiauriai patinka su jais dirbti, nes jie mums idėjo grybuko kermošinį. Mus pavaišino. Mes parodysim grybukus. Galit paduoti grybuką? Jo, paduokit grybuką. Žinot, yra, nes mes padarėm su jais. Ir nedai mes turim omeny ne penį ištraukti šiuo metu. Va. Mes turim šitus grybukus. Jo, ir čia yra grybukas, kur čia yra normalus šokoladas, čia yra normalus šokoladas ir jis viduj minkštas, toks meduolinis. Jis neturi to daikto, kur tu atsikandi ir tipo smėlis išbyra juodoji žemė. Gerai, bičiuli, mes buvom pamiršę labai svarbų dalyką. Kas yra prie tavęs? Laikraščio skiautės. Juodosios laikraščio skiautės vadinamos juodaisiais grybais. Mes juos irgi dėsim į sultinį ir jie duos sultinį įdomaus grybo skonio. Gerai, tai mes dabar viską susipjaustėm, ką dėsim į vidų, ar ne? Taip. Dar suspjausiusim pusę čili į vidų. Kita pusė čili paliksim sriubai. Kodėl sėklytės iškratai? Nes sėklytės yra aštrumas, o ne skonis. Kaičiam keptuvę. Spėkit, ar aš sumaišiau druską su pipirais. Bet tai nieko baisaus, nėra blogai, viskas gerai. Nu, aš pabūsiu vat kruopščiai, žinai? Nu, pabūk. Bet tai tada atrink tik juodus pipirus. Su bokso pirštinėm įdami, su užpakalio žandais, surinkt nuo žemės. Su bokso pirštinėm ir einam lauke, pabūsim prie minus 16 dabar, biškį pamirkėsim rankas druskuotam sniegė. Taip, iš tarp džiovintų musės sparnų išrangiak, su gyvulytų. Pagauk, prie išgaudyk tarakonus su kiniškom lasdeliam chatoj, žinai? Pakriuksė, kai padėsiu tavo džemės bliūdą. O ko tu mane čia filmuoji, Jonai? Už bitcoiną dabar gali pažiūrėti, kaip aš kriuksiu dark web'e ir kaip su burna renku pipirus. Jo, nu žemės, taip. Tie, kas nežinot, kas yra dark web'as ir ką galima už bitcoiną ten nuspirkti, nueisi tai labai tolimą kelionę, manau. Ar artimų laikų pasigūglinę, apie ką aš dabar šneku, nesakau, ką jis kiaulė, taip pat?
Jeigu pamatysit, kad yra katinas ir ateina moteris aukštą kulniais, išjunkit tą dalyką. Jeigu pamatysit savo buvusią klasiokę, kuri buvo negabi jokioje... Kur dingo kažkada šeštą klasę. Kažkada dingo ir nežinot kur. Ir pamatysit, kad jis aukštą kulniais stovi ir išrikiuotas daržovių ir smulkių gyvūnų eilės. Eilės, taip. Ir Dovydas Šamrajus su domino kaukė sėdi. Ir kažkokia keista kalba, esperanto, sako, yra pačioj titras, pradėk. Ir galit paspausti mygtuką už bitcoino dalis. Jo. Tai nepasirašykit šitai avantiūrai. Kažkaip višta man niekada nekėlė streso, bent jau pačiam. Mhm. Aš kaip irgi šiaip darau porą. Tu jau tiesi fiziškai už ją stipresnis, tu čia apie gyvūno rūšį šiaip. Jo, aš jeigu vištas aplinkui pamatau, aš galiu absoliučiai be jokios sąžinės graužyties naikinti jas tiesiog. Stipriai trypdamas kojom ir spardydam ir paberdamas vietoj aklom vištom vietoj grūdų akmenų. Aklom vištom grūdų paberdamas ir taip pateisindamas keista patarlė lietuviškai. Domino auk prieš gamtą, gamtiniai, kad tau nepadarys atgaliai. Žemaitiškai patarlė. Katron sakus va šitą. Jo, mums lengva sakyti, kad tipo gerbkit gamtą, kai patys va čia valgysim šitą puikią kimšim padarą. Bent jau kimšim ne kitų gyvūnų ją, pirmas taip. Dalykas. Kas yra daug geriau, bet užtat kito gyvūno sultinį turi. Jo, kito gyvūno. Ne, čia yra višto sultinį šitas, mes specialiai bėmėm višto sultinį. Taip. Bent jau gerbkite gamtą iš tos pusės, kad sunaudokite visas dalis kurias turi višta, kad jinai būtų nužudyta neveltai dėl jūsų. Taip. Dominikai, ką tu manai apie morkas? Koks tavo yra santykis su morkomis? Man morkas, aš nežinau, ar žiūrovai jau yra pastebėję, jeigu žiūri mūsų laidas pastoviai, tai jie gali būti pastebėję, kad mano gyvenimas yra pažymėtos tokiomis mini traumomis, nuo po kurių aš kažko nebedarau arba kaip tik kažką labai darau. Aha. Ir man kažkada padarė silkės ir kurią uždengė tokių morkų patalų. Aha. Ir buvo labai neskanu. Visą laiką reikia brangesnį produktą uždengti pigesnių produktų taip, kad dominuotų pigesnis produktas. Jeigu, pavyzdžiui, mano močiutė, jeigu jinai daro uogienės, ir jinai daro mėlynio gėnę, jie būtinai supisa grasto gėnę. Žinai, tu visą pridės, laiką, tu pridėsi, kad tau gautųsi ne 6 litrai, bet 16 litrų, bet ne geros gėnės, o vidutiniškos. Nu, vis tiek skani, nežinai, uogos su cukrum, bet reikia sugadinti viską. Taip, tai vat man tas buvo ir man kažkada morka tapo blacklistinau morką, aha. Bet pe to vėl buvo... Morkos atpirkimas, jeigu būtų filmas, būtų Morka Redemption. Aha. Pabėgimas iš Morkos Redemptioną. Taip. Ir man, nes mano močiutė pradėjo daryti, kažkurio momentu mes slidinėdavom antakalnį, ir mano močiutė grįžus padarydavo tarkuotų morkų su cukrum. Aha. Kas man būdavo... Kas yra skamba kaip bet kas su cukrumu, nes tu tiesiog mėgdavai cukrų mažas. Taip, bet morka turi kažkokį tokį. Ja taip smulkiai sutarkuoja ir jinai tokį kažkokį gaudavo gerą sultis iš jos taip išbėgdavo. Jo, kai morka yra labai smulkiai sutarkuota, aš atsimenu, mums irgi kaime duodavo, nes ten buktai gerai kažkam. Taip. Žinai? Nu ir šiaip vaikui. Gerai vaikui. Sakydavo močiute, kodėl tu man duodi tas tarkuotas morkas, sako, čia yra gerai vaikui. Taip, tau kaip vaikui gerai. Kuriai mano kūno daliai, ne. Vaikas yra uždaras organizmas. Iš esmės kaip mažo žmogaus koncepcija yra labai gerai. Kaip mato vienetui, taip. Kaip visuomenės mato vienetui, tau gerai. Taip. Aš susirenku iš tavęs česnakus. Ne pirmas, ne paskutinis, man taip sakai, užėjęs į namus. Kažkoks Skyrimo vaibas, ne? Tik užėjai į namus, susirinki česnakus. Tikrai, aš dabar, va tai va, žiūrėk, aš pabūsiu NPC. Žiūrėk, dabar, žiūrėk, nusisuk ir atsisuk į mane. Sveikas. Labą dieną. Taip. Gerai, ir tu... Hei! Ha! Va, ir gameriam, ir visiems pasirodo... Ir gameriam, ir boomeriam, ir doomeriam. Taip, visiems tinka šitą laidą. Oi. Čia turbūt viena gražiausių keptuvių spalviškai dabar. Aha. Galime nufotkinti ir puzlę padaryti.
600 tūkstančių dalių puzlė. 600 tūkstančių dalių ir kur tiesiog ryžių kruopos subertos. Ir puzlė vadinasi nusigraužk veidą. Nusigraužk veidą, puzliautojų automažas. Dominikai, mes netrukus dėsime apkirtas daržovės į vištą, todėl aš tas paprašysiu. Vištą labai kruopščiai nusausinti. Žinoma. Mes ją norime nusausinti dėl to, kad užsidėtų nes traški plutelė kepant. Gerai, Dominikas sausina vištą. Dabar, Dominikai, tau bus užduotis. Taip. Paimti šaukštą. Ir prikimšti. Prikimšti vištą, taip. Gerai. Sumaišysim iš karto su žalelėmis. Visos citrinos nedėsim, bet užspausim truputį sulčių. Nes visa citrina kepdama duoda per intensyvų skonį, kurio mes nelabai norim. Šitą pusę citrinos pasiliksim sultinį. Dominikas nusausina vištą ir suteikia man šią privilegiją ją prikimšti, nes bijo, nes yra bailiukas. Ir vaikšto, ir vis 20 likusių laidos minučių tiesiog kaip šaipais iš manęs. Taip. Tai imam vištą, yra ertmė padaryta, kurie buvo organai. Ir sudedam mūsų puikų į įdarą. Gali palaikyti vištą, aš įdėsiu truputį gi sviesto į vidų. Žinoma. Kad ten viskas teptųsi ir iš vidaus. Taip pat kviečiu pasidžiaugti, kaip gerai mes pakepėm daržovį ir nieko neišvaistėm, nes jos tiesiog puikiai susidėjo į vištos tūrį. O kalbant apie vištą, mes žmonės galvoti, darėm testus įvairius. Tai višta, šita būtent višta gaunasi labai sultinga ir taip, nu, taip, taip. Jai nereikia nieko, jos kimšimas tik tai viduje reikalingas. Dominika, jeigu gali surišk vištai kojytės, kad neiškristų daržovės bekepant. Imam stiklinį indą ir į jį įdedam šiek tiek aliejaus, kad neprikeptų vištos nugara. Labai nedaug. Stiklinis indas mums reikalingas dar ir dėl to, kad iš vištos išbėgusius riebalus mes paskui panaudosime. Mes į ją dėsim termometrą, bet paprastai tokia višta kepa apie 5 minutės. Mes žiūrėsime, kad vidinė temperatūra pasiektų 75 laipsnius, kas yra saugi vištos temperatūra. Žiauri geras dalykas. Mes, sakau, bet ką kepant, jautieną, kiaulieną, Tikrai nereikia čia vaidinti nieko be to termometro. Ir be to vištos yra labai labai skirtingo dydžio, todėl didelė višta gali kepti 1:20, o mažesnė višta gali kepti 5 minutės ir jūs vienu atveju perkepsit, kitu atveju neiškepsit pakankamai. Tai tiesiog, kad nerizikuot, dėkit termometrą ir jums visą laiką pasiseks. Taip. Yra bliutufinių visokių, jeigu tingit galvą kišti. Šitas kainuoja kelis eurus, tai galit dėti bliutufinį, bet galit ir už kelis eurus paprastą dalyką. Taip. Tai gerai, dedami truputį parebaluotą indą, sparnelių nepaliekam viršui, nes jie apdegs. Visi smulkus žodžiu. Taip, kišame sparnelius po vištos apačią. Aha. Raitame kaklą. Tai va, dabar nustatom kryptį, kurią bus višta. Ir kišam termometrą į krūtinę, į giliausią įmanomą vietą. Bet palikite ją dar mėsoj, termometrą. Kaulą negremškit. Kaulą negremškit ir neįkiškit į daržovės. Nu ir ką. Ir mūsų orkaitė su rankšlostėliu yra paruošta. Jinai yra įkaitusi iki 250 ir mes įdedam vištą ir paskui pradedam žiūrėti po kokių 30 minučių, kas maždaug 10 minučių. Dominikai. Mačiau tavo pažymių knygelę, mačiau pastabą, istorijos mokytoja yra parašysi pastabą. Ar papasakosi pats, ką darėjai? Nieko nepadarė. Nieko aš nepadarėjau tam. Kodėl neigi tam tikrus istorinis etapus žmonijas? Nu gerai, žiūrėk. Tipo, jie nevaldo visos medijos. Ir savo godžiom rankom nerenka turtų visų. Taip. Nu tikrai, nu Latvijai, Latvijo,
Latvijai nedalyvavo, Baltijos kelyje. Įsismarkavo, Latvijus reikia stabdyti. Jūs neįsivaizduojate, kaip jau kvepia višta kepama ir čirška, ir gal net girdėsit, kaip jinai čirška, Dominikai. Labai visiems jūsų sultinio poreikiam, kaip ir sakėm, labai padės ir sukčius, kai reikia greitai, kai reikia natūralaus, kai reikia gero ir tokio sultinio, kurį gali panaudoti ir užsišaldyti. Taip. Nes tu žiauri gerai sakai, kad ne visada norisi sriubos, kartais tiesiog norisi... Maisto gamybai, pavyzdžiui, reikia pusės puodelio sultinio. Jo, ir aš laikysiu su šito vienintelio žabo, kurį turiu, kad aš skanų risoto esu pasidaręs. Ir aš jį sakysiu visiems, nes man žiauriai skanu ir tiesiog druska ir vanduo to nepadarys, o geras sultinis yra va. Suteiks naują dimensiją jūsų santykiams. Jo, taip, jūs atsivesit naują vyrą, tamsaus gimę gražuolį. Iš esmės šitas sultinis yra kaip daug gražesnis už jūs vyras į lovą, bet su mažesni negu jūsų peniu, kuris ir gražus, bet ir jūs išlaikot savo pranašumus. Taip, ir jūs tiesiog jausitės gerai, negriaus jūsų pasitikėjimo savi, bet kartu ir džiaugsitės, kad yra namo. Jūsų žmona labai džiaugsis, kad atėjo kažkas nauja. Ir jūsų nieks neuždarys į kalėjimą, jeigu jūs užšaldysit šitą, o jeigu užšaldysit vyrą, taip pat žinot, kaip yra su šaldytais vyrais. Taip, Dominikai, mums reikės. Mes naudosim svogūną. Taip. Kadangi mes naudosime iš sultinio viską, ką išvirsime, išmesime, nes 3 valandas virtos daržovės nebeturi prasmės savo. Čia kaip, žinai, po 100 metų jau brandinti visokie tenais viskiai ir panašus. Ai, žinai, jau kai ta pati karta, kuri užmerkė, nebegali paragaut. Tai kaip šampanas iš Titaniko ir iš bet kurio kito laivo, kuris tuo metu nenuskendo, nėra skirtingas. Jo, taip. Jo. Tai, kad DiCaprio skeleto reikėjo žandikaulį pragręžti tam, kad ištraukti dubens kaulą reikėjo sulaužyti, kad ištraukti kamštį, tai nereiškia, kad yra... Taip. Daug geriau. Tai žiūrėkit, mes va turime svogūną, mes turime nuo krištos kepimo likusio pankolio dalį. Mhm. Taip, Dominikai? Taip. Mes turime Dominiko pusę saliero stiebą. Taip. Mes turime pusę morkos. Taip. Iš šiukšliadėžė visus tiesiog. Mes turime tą, ką nuolat kartojam visokių atraižėlių likusių nuo maisto gaminimo, tai yra negražios žolės. Mes būsim kaip tas senelis, kur turi rusį gabalą seno bato ir visą laiką vario plokštelių ir taiso viską tais dalykais namuose, kur vyriai su oda jau iš pasagų padarytos kabyklos ir panašiai. Ir veikia puikiai ir labai skanu. Taip. Salieras, morka, pankolis, čili pipiras, tada mes turime pomidorą. Pomidorą gražuolį. Turime kurį gaila pjauti, bet teks. Šitą dalį, žmonės, kurie suvalgo šitą dalį, jie yra neverti pasigailėjimo mano galvo, bet šiuo atveju mes ją paliksim. Čia dar turime dalykų. Vat jie tai kažką neigia, jie neigia žmogiškumą, kurie valgo šaknį. Neigia žmogiškumo poreikį apskritai. Ir dar turėsime kelias skilteles česnako. Taip, mes dar čia turime kalendro sėklų, pipirų. Šitų dalykų puošim ir turime pusę citrinos. Tuo tarpu, Dominikai, mes galime pasidaryti padažą. Taip. Kurį naudosime su višta. Tai spėjau, naudosim jogurtą. Ką man su juo dabar padaryti? Su jogurtu tau nieko daryti nereikia, jis geras toks, koks yra. Aš jam tik pasakysiu, kad tu esi geras toks, koks esi. Tu esi mylimas toks, koks esi. Taip. Tu nesi per skystas, tu nesi per tirštas, tu esi savitas, tu esi ne toks saldus, kaip saldus jogurtai, bet tu esi lygiai toks pat reikalingas. Ir tu esi geresnis už grietinę visom prasme. Jo, mes tave mylim tokį, koks tu esi. Reikia, kad tu sutarkuotum agurką ir nusunktum jo vandenį. Tada mes panaudojame pankolio žaliasias dalis, kurias šiaip žmonės išmeta ir kurios yra žiauriai skanios. Ir dar mes panaudosime saliero lapus, kurie irgi duos puikų skonį. Ar man skysčio pamažinti? Tu nusunk jį pilnai. Rankomis. Rankomis, nusunk savo stipriamis rankomis. Dėl to, kad kitu atveju mes tiesiog turėsim vandeningą labai padažą, ko mes nenorim. Mes norim agurko skonį ir gaivumą. Taip. Čia labai tiktų ir, pavyzdžiui, mėta. Spaudžiu tiek, kad būčiau pirmas žmogus, kuriam tu pasakytum, nu gerai, gal tiek nereikėjo. Gerai, Dominikai, tiek nereikėjo, aš noriu būti pirmoji... Pirmoji ledi.
Gerai, tai dėk, kadangi tai savo rankomis, rankos tavo agurkuotos, tai sudėk agurką į padažą. Agurka rangės, ar kaip ne, pala, salad fingeris. Salad fingeris, taip. Dabar supjaustik žolelės. Mhm. Taip. Smulkiai supjaustik žolelės. Gerai. Ir pačiačiką vok netgi. Įspausim skiltelę česnako. Gerai. Su smulkaliuančinsiu kaip įmanoma. Aš jau žinau, kad aš jūs turbūt užknisau su tuo neišmeskį dalykų, bet likusi česnakas naudosim sriubai. Mhm. Jau žmogus dabar ką tik tiesė, mes tai dabar 20% žiūrovų šipšledežiai ieško to česnako pusės. Štai. Kaip Vaidutis pasakoja, kur tėvas jo įeidavo, būdavo į kambarį su ketvirčiu svagūną, o taip iš šipšledežas pasiemas. Kas išmeta, ne? Kas čia? Mhm. Kas yra teisinga? Kas yra geras klausimas, bet jis galėtų žinot, kad ten yra ketvirtis vagūnas. Jisai žino, bet mes implikaciją suprantam ir aš nežinau, kaip toli nueidavo tėvas Vaido, ar jisai degindavo vaikam pėdas zelionkos tirpalu ir ar laikydavo žieptuvėlį virš delno ir per priejo. Kol prisipažindavo, kieno ten svagūnas. Jo, bet šiaip už tai, kad reikia nemėtyt maisto, aš esu visiškai. Aš šito dalyko pats turėjau irgi mokytis normaliai. Mhm. Ta prasme, kad nemest maistą, ne? Nu, kad negyvename nepradėk naujos viesto. Šveicarijoje. Jo, Šveicarijoje viskas gerai, visi angelai, visi Dovidai Šamrai ten tik tai. O mes, yra sviesto, žinai, toks, kur ant popieriaus likęs kamputis. Taip. Nu, vat, pabaig. Gerai, tai dėk dabar žolelės į padažą. Ar dar biškį pačiu viskas gerai jau. Jau viskas gerai. Gali su peiliu dėti. Arba tai jau gerai. Nenoriu padauginti. Gerai. Tu jas visą žinok, vis tiek sudėk. Su šviežiom žolelėm yra tas fainas dalykas, kad tu jų nepadaugins, jeigu nepridėsi nesamoningo kiekį. O, okay. Nu jo, taip, jeigu tau nereikės versti baleikos į puodelį, jeigu tau nereikės maišyti jogurtą į žolelės, o maišysi žolelį į jogurtą, viskas bus gerai. Jo. Tai gerai, dabar dar šitam padažui trūks druskos ir pipirų. Mm, bet jau tokie gražus, man labai patinka tavo šitie padažai. Blema, kaip kvepia fainai, rozmarinas. Mm. Toksai kažkoks. Gero gyvenimo kvapas, ne? Aha, geresnių žmonių namų. Negerinčio draugo tėčio. Aha, kur ateina kvapas, ir tave, kur tave išeinant iš draugo namų apkabina. Žinai? Draugo tėtis, kur tu su tokiais vešliais ūsais, kur neduria barzda visiškai lygų visur angelo odą, kaip atrodo žuvį palei žvyną brauktų. Ir tokie vešlus ūsai ir tave apkabina ir viskas. Taip, taip. Nu, Dominikai, kaip tas padažas? Reikia dar druskos. Reikia, tai... Paragauk ir tu. Norėčiau, kad nuspręstų konklavą. Reikia druskos ir daug. Ir staigiai. Ir staigiai, ir greitai. Dabar atrodo gerai. Mmm, puikiai. Puiku. Supjaustam viską. Supjaustam viską, kas pjaustosi. Sultinį esam pasiruošę, trauksim vištą lauk, pavalgysim ir tada darysim sultinį. Jeigu jūs nenorit sultinį daryti, tai visada yra sukčius, kuris padarys tokį patį gerą sultinį, bet reikės nuvažiuoti iki parduotuvės. Net jeigu norit daryti, vis tiek jis yra geras sultinis. Vis tiek jis yra labai geras. Jis nesikeičia nuo jūsų būsenos, jo gerumas nesikeičia. Tai nuo to, kaip jūs gerai sultinį padarot. Nori, nedori, jis toks pat geras visą laiką ir pakartosim, nebijokit sultinio šaldyt. Taip. Nes jis po to atšyla lengvai, jis nėra mėsa, jo nereikia specialiom sąlygom atšildinėti. Uh-huh. Paslėpiau, žiūrėk, česnaką po pankolį ir iškart gražiai viskas atrodo. Jūs irgi slėpkit problemas savo po gražiai atrodančiais daiktais. Pavyzdžiui, maskuokite humorų traumas. Taip, čia yra Europos pastatai, o čia yra Šanchajus. Lietuva. čia yra Lietuvos biudžetas, o čia darų laimės Euroviziją. Dominikai, ar tu esi alkanas? Aš labai norėčiau tos vištos. Mano alkanumas nėra niekaip irgi. Kaip ir su sukčium nėra susijęs jūsų būsena, mano alkanumas nėra susijęs su tavo maistu. Aš tiesiog noriu jo valgyti ir viskas. Aš turiu tą vilko skrandį. Vilko skrandį vadinamai, taip.
kas 100,000 berniukas gimsta su vilkas skrandžiu ir tu jį turi. Taip, tau pasisekė. Taip, vilkas skrandis leidžia labai daug valgyt. Taip. Ir gali, kai atvažiuoja per skambakanklių festivalį tuviai, su jais gali... Ir gali tave sumaišyti, mokslininkai, tu poligamiškas ar monogamiškas esi, nes šunis lyg ir monogamiški, o tu lyg ir poligamiškas. Jo, ir tu visą laiką šerinės tos posteris, kad eina prieki lyderis ir pramina visiems kelią, o tu jo iš galo seka tik jau visi jienašuniai. Jienašuniai. Nors iš tikrųjų yra atvirkščiai, iš galo eina pats stipriausias vilkas. Galiorka, nes geria gale į spraitą prisileidę su švirkštu. Tie vaikai, kai važiuoja ekskursijai, vemia į maišus nuo pigių sintetinių kokteilių. Geria degtinę gale, bet nebeturi zagirono, tai užkanda obolį. Užkanda obolį ir pauosto kečiausio vilko odinės striukė. Kad nedaužytų zagaros. Kad nutirptų gomurys. Olai, gerai. Viskas susmulkinta. Ką mes darysim su grybais? Grybą reikės? Grybus mes dėsim į vandenį, į sultinį. Taip. Jisai prisitrauks vandens. Mes jį galėtume teisybės vardan įdėti į podelį, užpilti karštų vandenį ir jis hidratuotųsi iš naujo, nes jis yra tiesiog dehidratuotas išdžiovintas grybas. Mūsų višta yra beveik 75 laipsnio. Galima sakyti 75 laipsnio. Jinai žiauriai gražiai atrodo. Ačiū, kad pasitikėjote mumis kepant vištą. Jau. Ir mes dabar ją aptepsime. Mes dabar ją aptepsime klevų sirupu, kad užsidėtų dar traškesnę plotelę, o jeigu klevų sirupo neturi, tai paklausykit, bičiuliai. Čia yra, jeigu Dievas nenorėtų, kad mes keptume jo paukščius, jis nesiųstų mums tokios plotelės. Ja. Vienas sparnelis išlindo, bet... Nuotaikos nepraradom dėl to. Nuotaikos dėl to mes tikrai nepraradom. Visada bus tu, kad po vienas sparnelis išlis. Taip, ir tikrai nesinešim dabar kitos neisim namo. Pusžalės vištos, nedėsim jums. Nemirkysim 5% druskos tirpale naktį. Parą laiką. Ir nerimuosim, mes esam netobuli, nėra tobulų. Ir jūs esat, tarp kitko, jeigu jūs galvojat, kad jūs esat tobuli, tai ir jūs nesat tobuli žmonės. Taip. Ir dabar pašausim dar kokiam 2 minutėm. Kiek minučių praėjo? Spėjo, žiūrovom, tai praėjo sekundę. Toksai. O mūsų pasaulį kokios 2? Aš irgi manau, tokios 2-3 minutės. Tai galim prainspektuoti, kaip sekasi dėtis dar vienai kliuteliai ant mūsų vištos. Vištai gražuoliai kaip sekasi. Vištai gražuoliai sekasi puikiai. Klevų sirupas davė tokį aplinkui dar degintos karamelės papildomą kvapą. Dabar aš vištą ištrauksiu. Ir mes ją paliksim kokį 10 minučių palsėti, kad pjaustant neišbėgtų visos sultys iš karto. Ir kad neatsirastų lėtinis stresas nuo pervargimo. Taip. Uf. Galim atlaisvinti kojas. Dar čia truputį karštą, tai gal vėliau. Tai visai kaip jūsų patė vis sako jūsų mamai. Volkas virvę nuimdamas. Čia apačioje lėkštėje susikaupė riebalai, kuriuos jūs panaudosite ir dabar valgant vištą. Ir galite, kaip jau sakėm, pavyzdžiui, išsikepti bulvėse. Bus labai skanu, ar kai tikėptos bulvės su vištos riebalais. Mhm. Ar, nes žinau, kad antis riebalus labai saugo, taip. Ir manęs tai ten visą laiką skystų auksų vadina. Antis riebalai yra brangesni už auksą per gramą. Aš dabar sugalvoju, bet... Klevus ir rūpas tai tikrai yra už naftą, aš žinau. Tai bet už naftą yra benzino litras. Aš jaučiu brangesnis už naftą. Taip, mes esam brangesni už naftą. Šitas salus yra brangesnis už naftą. Nukritęs dinozauras, kuris numirė ir sukrito su palmė ir formavosi 100 milijardų metų ir atlaikė visokius žemės drebėjimus ir panašiai, yra pigiau už mane. Taip. Kam buvo visą laiką reikalingas šitas rankšlostėlis, tai ištraukti termometrų. Atėjo pagaliau jo momentas. Uf. Tik atsargys irgi yra karštas. Mhm. Nes tie, kas nežinote, kad metalas palaikytas valandą orkai, tai gali būti karštas. Štai jums paaiškinimas. O to riebaliuką paragaut galima? Jo. Mmm,
kažkoks saldžiasūris. Tai gal išlaisinam vištą dabar, Dominikai? Jo, aš kas padoriu, leisiu tai padaryti. Gerai, Dominikai, pjauk mums po kulšį. Gerai. Kaip atpjausiu, taip atpjausiu. Gerai. Ui, kokia sultinga. Jūs matot, kas čia daras? Vat kuo jau skiriasi jūsų mama su jūsų patėviu? Tai, kad tiek sultingumo nėra, nei iš tolo. Būdas atveju stipruolį gali perpėti ir kaulą vištas. Reiks kitą pjautą, aš jau matau pusę, nes labai negražiai išpjausiu. Aš galvoju, gal jie... Ieškok sąnario, ne laužiko, ieškok sąnario. Aš negaliu šito uždėti jėgos ant šito, nes čia aš matau tą sąnarį, bet jis man tiesiog nėra, nėra iš kur įdėt atsvaros, nes peilio priekis neima. Nuo šiol nebenuvertinsiu vištos pjaustymo kaip meną. Atsiprašau, esu vištos pjaustymo. Girdžiu, popino, bet ne ten, kur reikia. Aš nesu tobulas. Aš atsisakau ir niekam neleidžiu ištrinti šitą dalį, kaip aš pjaušiu ir draskiau tą vištą. Žinokit, kad aš ne viskas sugebu ir kad nesu tobulas toks, kaip kartais atrodau. Tai darom iki galo ir aš džiaugiuosi šiuo pirmu kartu. Taip. Ir kitą kartą bus geriau. Taip, ir dabar... Iš vištos vidaus ištrauk daržovį, taip. Gerai. Taip. O, žiūrėkit, jums nebereikės rūpintis garnyro apsisoliučiai šitą patikų. Ir jos apkeptos, jos nesigavo belekai padarytos. Jos buvo apkeptos su druska ir pipirais, tai reiškia, kad mes nerilainom ant išvištos išbėgsinčių prieskonių. Taip. Aš gal labai dar tos odelės išausiu nuo viršaus, kol jos yra. Nu ką, bičiulė? Višta time. Višta time'as. O, plyšta pati. Na, figena, gera višta. Mes... Kažkada turbūt atsirado visiems normalus dalykas prie naujų metų stalo žiūrint žiburėlį, kur Ramanauskas policininką vaidina valgyti tą sausą vištą. Bet šitą vištą... Bičiulė, čia kas darosi. Višta gavosi labai sultinga. Iš jos bėga sultis, odelė traškė ir turi lengvą saldumą, kuris nėra tiesiog cukrus, o jis yra klevų sirupus, tai jis toks. Drįskime teikti ir pabūkime bičiai, kurie, kurie savo bezdalus uosto, tai kompleksiškesnis saldumas nei paprasto cukrus. Atskiria šautautas dražojams, kurios buvo truputį apkeptos, jos yra apdorotos. Bet nesuskydusios, kiekviena jų vis dar turi savo skonį, bet to pačiu ir bendram vištos kontekste veikia kaip labai labai geras garnyras. Taip. Ir mes dabar laukiam turbūt, kol Nedas pasakys, kad baigiam filmuoti ir čiupsim su rankom daužyt vištą. Jo, bet prieš tai iš karto pasakysim. Ačiū labai mūsų draugam Sukčius. Prieš valgant dar taip pat norim pasakyti, kad Wolfas Engelman alkoholinis mūsų visus šitos filmavimus ir girdo. Tai ir taip pat dar kartą padėkosim prekybos miestelių Urmas už visus puikius produktus. Pavalgom, grįžim su sultiniu. Čia ant stalo yra Kristinos gražiai paslėptas karkasas. Nuodėme. Mes turime vištos karkasą, kadangi taip. Vištą nulapsėjom visą. Šiek tiek galim parodyti, mes ją gražiai išpjaustam, bet tiesiog jinai yra... Jo, jinai nėra labai, nėra labai gražus dalykas ir nėra labai pagarbus paukščiai dalykas. Aha, nes mes uždominavom rūšį taip stipriai, kad nupjovėm kaklą, įdėjom į galą ir padėjom. Tai mes naudosime daržovės, kurias pasiruošėme ir vištos karkasą, grybus, kalendrą, pipirus, druską ir viską, ką jūs čia matote, sultinio virimo. Tai mes, aš paimsiu dabar puodą. Jeigu jūs šitą puodą pamatysite kitose video, tai parašykit, kuriuose video šį puodą matėt, kad jis būtų kaip tas
antraplanis aktorius, kur Terminatoriui ir paskui Avatarė su to pačia striukė vaikšto. Jo, arba yra tas, žinai, tas aktorius, kur visi žinom, kur pavyzdžiui Harry'e Potter'e dėdė vaidino. Taip. Yra tiesiog tas aktorius, kur vis kažkur matai. Taip, tai čia yra va šitas podas. Jo. Į dar šaltą podą dedame pipirų, kad pašiltų ir atsigautų. Dedam kalendrą sėklų. Ką reiškia atsigautų? Tai reiškia, kad sušildyti jie išskiria aliejus ir ant kaitros sausos kaitros perduos daugiau mums skonio. Kas yra šitiem dabar? Tai yra kalendros sėklas. Okay. Nesijaudinkite dėl to, kad čia yra nemalti pipirai ir nemaltas sėklas. Jų neliks sultinyje galiausiai, nes mes jį visą nukošim. Tai pagalvojam, kad turėtų čia būti rimbiera, nes jisai sultinį duoda labai fainą imbierišką skonį ir čiuto aštrumą. Jo lupt nereikia, kadangi, kaip jau sakiau, mes nukošim, tai atpjausim kelias skilteles. Tu esi minėjęs, kad sultinys yra labai svarbus elementas sriubose, turbūt, jeigu vos nesvarbiausias. Jau pradeda kvepėti. Jeigu jūs galvojate, kodėl jūs valgėte kažkur tai prabangiam restorane tokį skanų sultinį, arba kodėl tas ramenas jums ant kitą rytą yra toksai skanus, tai visa paslaptis yra sultiniai. Sultinė paslaptis yra ilgai virti gyvūnų kaulai. Kuriuose yra čiulpai, išsiskiria želatina, jisai pasidaro sodresnis, tirštesnis, tai mes šiandien mat kaip tik tokį sultinį ir darysim. Tai dabar, kadangi ten jau pradėjo sėklos čirškėti ir šiek tiek paskrūdo. Labai skaniai kvepia. Aha, ir pradėjo kvepėti, dėsim gi sviestą savo mylimą. Matom, kad temperatūra yra aukšta. Ui, ir sudėsim daržovės. Spraksiukai. Kai šitų spraksiukų mes sudėsim daržovės. Kaip vaikai, kai nomeda ateina. Jau kvepia viskas. O čia va atradom dar balto svogūno likutį. Tiesiog kažkurioj laidoj, nes mes tikrai, aš dar kartą pakartosiu, aš visu ant kelių atsiklaupęs maldauju, mes tikrai nieko nemetam. Mes turim, va, pavyzdžiui, rozmariną, mes turime likučius petražolių, bazilikų ir kitų dalykų. Mes turime pankolių likučius, mes turim saliero, pusės stiebo likusio. Mano kreivai supjaustytą česnaką, kurį prieš tai mes turim citrinos, mes turim česnakų. Kreivai supjaustytą česnako. Aha. Taip. Ir mes vėlgi tikimės apkepinti daržovės tam, kad jos šiek tiek karamelizuotųsi. Ir ant dugno susidarytų skonio plutelė. Jeigu jaučiat, kad tuoj viskas degs, įdėkite truputį daugiau sviesto. Skonio plutelė yra Vilniuje ta gatvė, kur visi restoranų statosi. Tai va, ten yra skonio plutelė. Gero, blogo. Va, matote, kaip daržovės iškart ir apskrūdinėja. Ir žiauriai kvepia. Jau tų pripirų pribėrus jau jie kvepėjo. Kaip prieš šaudom pradedom. Kaip tu atitaikai druską sultinį? Kaip ir visada, druskos reikia neperdėti iš pradžių, nes jos visą laiką galima įsidėti ypač į tokį vienalytį dalyką. Ryžius, pavyzdžiui, galbūt jau ir biškį per vėlu, jeigu jie visiškai nesūdyti, jeigu verdot, bet, pavyzdžiui, sultiniui, tai nieko visiškai neatsitiks, kad jūs druskos įdėsit vėliau. Dedam ir pomidorą, kuris duos sultinį sodrumo. Ir dar įdėsim pomidorų pastos, kurią pakepinsim prieš pildami vandenį, kad jinai nebūtų rūgšti. Padaryk, jeigu gali keptuvėje. Aha, vietos. Pomidorų pasta ir druska yra du dalykai, kuriuos, jeigu galvojat valgant sultinį, kad jam kažko trūksta, tai greičiausiai trūksta arba pomidorų pastos, arba druskos. Čia matot, vat, kas gaunasi. Daržovės apskrunda ir karamelizuojasi. Sudėsim savo aromatinių žolelių likučius ir rozmariną. Įdėsime grybų. Dar čia galėtumėte įsidėti, pavyzdžiui, lauro lapų, kas yra labai tradicinis prieskonis sriubai. Bet nenumirsim šį kartą ir be jų. Ir Dominikai, dėk tada vištos karkasą. Ir aš užpilsiu viską vandenį. Iki paskutinės akimirkos gerbiam maistą. Opa. Biškį jį palaužysiu lengvai. Dabar pilam manęs. Vištiena jau kepta, tai jos nekepinam.
turi apsemti vanduo viską. Tai šitą sultinį, būsimą sultinį gražuolį, Dominik. Tai jis jau dabar sultinis gražuolis. Sultinis gražuolis užvirsim ant aukštesnės liepsnos ir paskui pamiršim maždaug kokiams 3-4 valandoms. Jonai, mes čia esame, kaip ir sakėm, nieko nefeikinam, vyriam iš tikrųjų sultinį. Ir aš ar nemanai, kad jis yra per skanus, ar nemanai, kad yra pavojaus nacionaliniam saugumui, kai yra daržovės apkepti prieskoniai ir visokie, ir vištienos karkasas, kuris buvo šiandien iškeptas, tabulai šviežiai ir kaulai dar minkšti, iš kurių lengvai išsiskiria čiulpai, ar jis nėra pavojaus nacionaliniam saugumui, kad gali kažkas įsiveržti ir bandyti jį pavogti? Jeigu yra sukčius, kuris yra toks pats skanus sultinys ir virtas irgi daugybę valandų ir sukčiaus dar niekas nepavogė, Reiškia mūsų sienos saugios. Mūsų sienos yra saugios. Draugai. Neimk su ranka, aš tau paduosiu Kristinos rankšlostėlę. Tu grįžti iš už stalo ir aš su burna apžiūrėjęs, bet gerai. Nukelk, aš norėčiau parodyti žmonėms, kaip visą tai atrodo. Kažkada tai buvo paprastas vanduo, o dabar tai yra, pasižiūrėkite, koksai gražuolis. Visos daržovės jau čia yra nevertingos. Plazmos formai. Todėl mes paimsime dvi lėkštes. Tai vadinama į keurasamtį. Lietuvių kalbos komisija galvoja, kad vėl pagausi mane su drušleku, bet nusigriaus kaidą. Išjungiam ugnį. Visos daržovės lieka neįkritusios. Į mūsų pagrindinį indą. Gal gali, Dominikai, paimti šaukštą ir išversti daržovės tada? Žinau. Kad neliktų puodė. Viskas absoliučiai suvyrė. Kaip tikri sultinio gurmanai. Čin-čin. Ačiū labai Wolfas Engelman alkoholiniam. Ačiū labai Urmas prekybos miesteliui už tai, kad mūsų aprūpino visai šitais labai gražiais maisto produktais ir šviežiais. Ačiū mūsų draugams iš Sukčius LT, ieškokite jų didelėse maksimuose. Taip. Ir ką? Skanaus ir ragavom. Ir Dominikas dabar recenzuos sriubą. Tu į vieną gali gert. Tai čia tame ir esmė. Jam nereikia... Ir jeigu jūs norėsite pasidaryti sriubą iš šito sultinio, tai jūs tiesiog įmeskit į jį iš esmės bet ką, tik prieš tai pakepinkit lengvai daržovės. Svogūnai, žirniai, pupelės, bulvės. Yra tas dalykas, kai tu... yra vienas dalykas, kai tu sriebaliončinė tą nepritekliaus buljoną, kurį mes visi kažkada pasidarom. Ir yra šitas dalykas, kuris patiekalas iš savęs. Tai jeigu dar ir pradėsit su juo gaminti kažką, tai tikrai ir jis labai gerai tiks gaminimui, kaip ir labai gerai tinka gaminimui šitas mūsų draugų irgi ilgai virtas sultinys. Taip. Nu tai va, dvi versijos jūsų... Jūsų pasirinkimas 5 valandas stovėti prie krosnės. Ar nuvaryti ir nusipirkti 10 per 10 minučių ir ko nesinaudojat užsišaldyti. Labai skatinam naudoti maistą tvariai. Gerbkit gyvūnus. Nespardykit jų, nerėkit ant jų. Jo. Taip. Ir iki pasimatymo kitoj laidoj. Iki. Down alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars Radio, world famous pretty boy Floyd Chip